Gerą vakarą visiems virtualiai atvykusiems į Klaipėdos Švyturio areną. Čia netrukus startuos rungtynės. Rungtynių pamokas, 7 taškai pelnyti baudų metimais, o iš žaidimo Gailius tepataikė vieną metimą. Nelinėje ieško komandos draugų Lipkevičius. Dar kartą iš 3 taškų zonos, 3 taškai šias rungtynės. Rizikuoja, šiaip pasitraukė nuo jo yra ir leidžia tarsi mesti 3 taškai Neptūno krepšininkai. Aha. Maldūnas. Ir dar vienas jo užtikrintas. Ir Lietkabelis vėl turi didžiausią persvarą iki šios akimirkos. Iš viršaus. Tai jo dievos pasirodymas kol kas. Ir aišku, ta gynyba. Jog neužsidirbtų pražangos Orelikas. Gynyboje Gediminas Orelikas prisikėlesnių laikomas už Karolį. Ir įdomu, po 4 metų pertraukos pagaliau stebėti Dovydą Giedraitį rungtynėse psichologinių jėgų. Ir komandas jau skiria 30 taškų. Jau tos visurna privalai stengtis ir dėti maksimumą pastangų. Jo gėlą. Vasiliauskas ir Vaičiūnas. Koks būtų rezultatas, turėtų nestokot motyvacijos. Toli su tokiu laivu neplauksi. 2 taškai ir pražonkinasi sekundės. Čia kamuolys dedamas ant parketo. Netrukus mes galėsime pasiklausyti ir komentarų tiek iš vieno iš žaidėjų, taip pat ir iš Nedo Čanako. 81-53. Panevėžio Lietkabelis švenčia užtikrintą pergalę čia Klaipėdos Švyturio arenoje.